Guten Tag, heute lernen wir Zeitform Perfekt. Šiandien išmoksime būtąjį veiksmažodžių perfekt laiką. Jis yra sudaromas taip, su pagalbiniais žodeliais haben arba sein ir trečiaja veiksmažodžių forma particip 2, kuri yra sudaroma štai kaip. Taisyklingi veiksmažodžiai particip 2 forma sudaro su priešdėliu ge ir galūne t, kartais dar būna įsiterpusi e raidelė. Na, o šaknį dažniausiai išlaiko tokią, kokią bendratyje. Gemacht, gearbeitet, išmachen ir arbeiten. Netaisyklingi veiksmažodžiai turi priešdėlį ge ir galūnę n. Iš žodžio fahren, gefahren, išleisen, gelesen. Kartais būna pasikeitusi netaisyklingų veiksmažodžių šaknis. Pavyzdžiui, fliegen, geflogen. Na, o asmenuojant veiksmažodžius perfekt laiku, keičiasi jų tik pagalbiniai žodeliai haben ir sein. Na, o trečioji forma veiksmažodžio pagrindinė nesikeičia. Pavyzdžiui, ich habe gekauft, aš pirkau, du hast gekauft, tu pirkai, er sie hat gekauft, jis jį pirko. Wir haben gekauft, mes pirkome, ihr habt gekauft, jūs pirkote. Vy haben gekauft, jie jos arba jūs pirkote. Taigi keičiasi tik tai pagalbinio žodelio asmenavimas, o trečioji veiksmažodžio forma visose asmenyse išlieka tokia pat. Lygiai tas pats ir su veiksmažodžiu sein, taigi asmenuojamas tik pagalbinio žodelio sein. Ich bin gerannt, aš bėgu, du bist gerannt, tu bėgai, er sies ist gerannt, jis jį bėgo. Wir sind gerannt, mes bėgome, ir seid gerannt, jūs bėgote, sie sind gerannt. Jie jos arba jūs bėgote. Kaip žinoti, ar haben ar sein pagalbinį veiksmažodį parinkti? Taigi su haben perfekt laiką sudaro tranzityviniai veiksmažodžiai, galininkiniai veiksmažodžiai, kurie reikalauja klausimo ką, pavyzdžiui, rašyti. Kyla klausimas, ką rašyti laišką, šokti, ką šokį, skaityti, ką knygą, dirbti, ką darbą. Pastovę būseną reiškintis veiksmažodžiai, pavyzdžiui, šlafen, miegoti ir gamtos reiškinių veiksmažodžiai, pavyzdžiui, regnen, lyti. Su sein perfekt laiką sudaro judėjimo veiksmažodžiai, tai ir gehen, ir fahren, ir fliegen, ir rennen. Ir būsenos pasikeitimo veiksmažodžiai, pavyzdžiui, aufstehen, atsikelti, atsistoti. Įsidėmėtina yra tai, kad veiksmažodžiai su atskiriamaisiais priešdėliais sudarydami particip 2 formą, ge priešdėliuką turi įsiterpusi tarp savo pagrindinio priešdėlio ir šaknies. Taigi, pavyzdžiui, iš einkaufen, eingekauft, iš aufmachen, aufgemacht. Iš anziehen, angezogen, iš austrinken, ausgetrunken ir taip toliau. Verben mit ihren, veiksmažodžiai su galūne ihren. Tai dažniausiai yra tarptautiniai veiksmažodžiai, studieren, telefonieren, diskutieren, passieren. Jie neturi priešdėlio ge. Pavyzdžiui, studiert, telefoniert, diskutiert, passiert. Tokia jų particip 2 forma. Ge priešdėlio taip pat neturi ir veiksmažodžiai, kurių pagrindinis priešdėlis yra vienas iš šitų. Fer, be, ent, er, ge ir c. Vergessen, vergessen. Bestellen, bestellt. Entlassen, entlassen. Erzählen, erzählt. Gefallen, gefallen. Zerstören, zerstört.